Nulip nuo aikštelės, kol ją truputį paklijuos čia vyriukai. Algi, Algi, aikštelė, kad baig bučiuotis. Dabar gros mūsų svečiai iš Lenkijos. O kol viską paruošim, siūlau pasižiūrėti į kairę pusę. Virš medžių kyla mėnulis. Labai fantastiškas vaizdas. Tai va, šoks dabar gros Latvijai, tai yra Lenkai, o anoje salėje vyksta alternatyva. Tai kam, jeigu kas, gali tik neikit miegoti, o eikit į kitą salę. Va.